Sapnais, sapnais, ką aš pamatydavau sapnuos arba išgyvendavau, tai pat, iš pat pradžių man išeidavo tiesiog kaip, nu, toks kaip fainas nuotykis, nu, tiesiog jį nurašau, jeigu kas nors dalyvauja tame sapne, man pažįstami žmonės, tai aš jiems ir išsiunčiu, į, tiesiog kaip, nu, tiesiog išsiunčiu, kad jie sužinot, kad jie buvo būtent tame mano sapne, ką jie veikia. Man tas dalinimas labai patinka iš tikrųjų, nes tiesiog čia beveik net nereikia tokio, kaip čia pasakyti, kurti iš naujo scenarių, arba, nu, ne scenarių, bet tarkim, nu, tarkim, kas man patinka, patikdavo rašyti mokslinės fantastikas. Vien iš mano filmų, sekant skirtingų kvapų takais, aš stengiausi atkartot įvykių eigą, kuri yra, nu, eina subtitrais tokia istorija. Nu, tarkim, yra trumpai parašyta istorija, kažkokia įvykio eiga, bet viskas, nu, vaizdai liktai atkartoja tą siužetą, nu, tai gali šokinėti nuo tekstų, perskaityti to į vaizdą. Ir aš kažkaip stengdavosi būtent kažkaip tai išpildyti, kaip čia pasakyti, tą tokią istoriją, sakysim. Ir sapnai man kėlė tokį kaip susirūpinimą ir per daug neteikiau tam dėmesio, kad aš kažkada galėsiu arba norėsiu, tarkim, juos išpildyti vizualiai, nu, tarkim, kad būtų judantis vaizdai. Bet ir, aišku, labai kukliai tai pradėjau naudot, nu, tarkim, kūryboje arba ten rodyti draugams. Toks, čia ganėtinai toks įdomus, bet, nu, toks atrodo trumpalaikis dalykas, kuris yra, nu, skirtas ne kiek labiau ten tyrinėti arba domėtis tom giliau, bet toks visiškai toks, kaip čia pasakyti, vos ne, nu, toks trumpas užsiminu, kaip čia pasidžiaugimas. Ir, bet dabar atėjo toks metas, turbūt priklauso grinai nuo mano kažkokio ten, nu, tiesiog galbūt nuo vidinės būsenos, kad aš grinai galiu jau tai daryti, nes tai yra tokia kaip genetinai komplikuota medžiaga. Tos transformacijos, tas transformacijos, kurias tu patiri sapne, ar sakysim, iš to realybėje, tai jos yra labai įdomios man asmeniškai, nes tu vis laik turi reikalą su aplinka, su žmonių santykiais, su daiktais, arba su, tarkim, su ekspozicija, arba, nu, su viskuom aplinkui. Ir šitie dalykai mane kažkaip, jo, pakrauna, sakyčiau, taip ir... žavi. Čia yra tiksli kopija. Ir... Čia yra vienas iš mano kūrinių, kuriuos aš jau įsidrasinau daryti iš savo sapnų. ir man jie duoda tokį labai įdomų, aišku, viškiai tokį, kaip čia pasakyti, tokie atradimai ten tiesiog atsiranda. Vis laik tu turi reikalų su, būtent su santykiais, su būtent su masteliais, tai yra visiškai, nu, tai tie dalykai užima vietos ir tai yra labai įdomu. Turiu keletą sapnų tokių, kurie, nu, man padarė, nu, tokį milžinišką tokį įtaką, nes niekada prieš tai ir neprisimenu, kada tai yra buvę. Tiesiog, kad iš eilės kiekvieną naktį sutikčiau, sakysim, ten net ne žmogus buvo, ten buvo kažkokia gale, aš taip ją pasakyčiau, tokia jėga kažkokia. Ir mes bendravome telepatiškai, nu, tiesiog, aš pajutau, kad yra šalia mane kažkas labai tokio stipraus.
Ir tiesiog mane užklausė visiškai, aš viduje, tiesiog, kaip čia pasakyti, viduje supratau, kad su manim kažkas bendrauja. Ir užklausė, sako, ar tu norėtum išmokti atkelt kitas realybės į, nu, tarkim, į šitą aplinką, arba kaip kūrėsi, realybės kažkokios. Aplinka, iš nieko maždaug kažkas tokio. Ir aš sakiau, kad žinoma, kad norėčiau. Aš įtempiau ausis, atsimenu, kad labai stengiuosi klausytis. Ir tuo pačiu juntu, kad tiesiog mano klausos aparatas tiesiog nyksta. Ir supratau, kad viskas persikėlė grinai į vaizdus. Tai buvo labai įdomu stebėti, nes aplink mane žiūri, vyko neįtikėtinos transformacijos aplinkos ir tokie kaip kompiuteriniai trikdžiai, kaip permatomumos, formos ir kažkai sustingimai. Ta visa realybė, ta visa kūrinyje, ten kažkokie, net nepavadinsi kūrinyje, kažkokie toli, kažkokie, kažkas arčiau, kažkas varva, ten persimato formos. Jo, ir žodžiu, ji aplinka stengiasi įtikti tai jėgai. Ji vis liktai besikeisdama ieško teisingo atsakymo atsieit kažkokio, nu, įtikimo. Ir tai buvo visiškai taip linksma ir neįtikėtina tai stebėt. Ir ji nespėjo, vėl. Ir va toks buvo pasivaikščiojimas. O kitas sapnas buvo, žodžiu, ta pati gale, sakysim, kažkokia jėga, tiesiog manęs vėl užklausė, sako, ar norėtum išmokti pagauti tinkamą momentą. Nu, aš sakau, taip, aišku. Ta prasme, tuos įvyti, čia yra kažkokia keista tokia, kaip kažkokia treniruotė. Tarkim, kažkokie paruošimėjai, nu, dalykai, realiai kaip kokie treniruoti tiesiog, nes realybė, nu, šito realybėje yra panašių dalykų, tarkim, kurią gali sakyti, kad yra panašus arba kažkokios panašios situacijos. Ir aš visiškai nekeliu įtampos savo pačiam ir visiškai tokio atsibundu arba šiaip, jeigu ten nieko neprisimeni, ar šiaip linkiu apie tai net per daug negalvot. Ir žodžiu, bet jeigu kažką prisimenu, kažkas buvo įdomus, būtinai užsifiksuoju. Ir tai yra labai įdomu, iš tikrųjų, man asmeniškai tai yra žiūriai tokia kaip, nu, labai labai kūrybiškas santykis. Vertybių kažkaip plotmėj, tokiuose subtilybėse. Ir man tai labai įdomu.